Labas rytas, čia laida Karolio atsakymas į Krivicko atsakymą į Karolio atsakymą į Krivicko atsakymą. O jeigu rimtai, tai jeigu nesikeitė mano ir Kristupo Krivicko konflikto, jeigu jį taip būtų galima pavadinti, tai skilo dėl to, kad aš sukūriau video YouTube apie tai, kaip Kristupas Krivickas neturi jokio politinio stuburo ir kaip jis 2016 metais jau po Masiulio pagavimo su kyšiu dar bandė kandidatuoti į Seimą su liberalų sąjūdžiu. Visi šaltiniai, apie kuriuos kalbėsiu šitame video, bus pažymėti numeriu video viršuje ir nuorodos bus įkeltos į video prašymą, todėl kiekvienas iš jūsų galės patikrinti, ar aš sakau tiesą, ar aš meluoju. Po mano daryto video, Kristupas Krivickas turėjo priekaištų, kad aš nepaminėjau jo darytų laidų apie Garliavos istoriją ir kaip jis nevagindamas tiesą buvo išmestas iš darbo. Dėl to aš vakar parašiau straipsnį apie Kristupo Krivicko darbą TV3 televizijoje, jo perėjimą į El Ryto televiziją ir persivertimą pedofilijos bylos atžvilgiu. Savo straipsnį aš kalbėjau apie tai, kaip Kristupas Krivickas Lietuvos Ryto televizijoje teigė, kad gydė Laima Blaznelytė liudydama apie vyndėme ant ūso lyties organo viską išsigalvojo. Apie tai, kaip Krivickas sakys ir darys bet ką, kad tik patektų į Seimą. Visą šį straipsnį galite rasti video prašymą ir jis bus pažymėtas trečiuoju numeriu. Vakar vakare Kristupas Krivickas atsakė su trenksmu. Ir ignoruojant visus kartus, kaip jis mane vadino šunsnukiu, melagiu, mulkiu, aš norėčiau pradėti nuo vienos detalės. Aš norėčiau pradėti nuo to, kaip Kristupas Krivickas kalba apie gydytoją Laimą Blaznelytę, kuri liudijo apie vyndėme ant ūso lyties organo, o po to buvo metų metus tampama po teismus. Tu, Karoli, esi melagis. Melagių nekenčiu, todėl klausyk toliau. Tu sakai, kad kažkokioje laidoje jau dirbdamas El Ryte pasisakiau apie Blaznelytės liudijimą. Neva ji neteisi ir liudijo melagingai. Tai žinok, jokioje laidoje niekada nesu nei teigiamai, nei neigiamai pasisakęs apie šį epizodą. Niekada, niekaip. Po kelių sakinių Krivickas vėl save pasikartoja. Aš to klausimu pasisakęs nesu. Niekur, niekada. Girdėjote, Krivickas niekur, niekada ir niekaip nėra pasisakęs apie gydytoją Laimą Blaznelytę. Taigi jūsų dėmesiui vaizdo įrašas, kaip Kristupas Krivickas niekur, niekaip nepasisako apie Laimą Blaznelytę. Bet gydytoja garsi, habilituota, Lietuvos mokslo premijos laureatė, daug titulų ir gera gydytoja. Nejaugi jos tikslas buvo rizikuoti reputaciją, skleidžiant kažkokią netiesą ir taip toliau. Manau, kad taip. Ir tokių tuo metu, mes nepamirškim, kad dabar mes kalbam iš perspektyvos, bet taip. Tuo metu visuomenės protai buvo, na, sakykime, šiek tiek sužeisti, aptemę, aprūkę, susidalinę į dvi dalis. Ir tokių, sakykime, iniciatyvių entuziastų, kurie vienai par kitaip bandė įtakoti tą istoriją, pasakotini žurnalistams įvairiausius dalykus, buvo labai daug. Ir aš manau, kad čia vienas iš tų atvejų. Kaip Rūta ir sako, kad iš valandos interviu pusę laiko jinai kalbėjo. Jinai kalbėjo apie tai, kokia neteisybė Lietuvoje, kaip sakyti, kaip teisėjas saugos bus. Esmė Esmė yra interviu tame, kad jinai pasako apie vyndėmę. Vyndėmės tas elementas jau buvo, sakykime, išlindęs į viešumą dėl to, kad viskas buvo viešinama, parodymai, mergaitės, įvairūs dalykai ir visi va tokie žmonės, kurie nuspręs davo sudalyvauti vienaip ar kitaip. Ir man teko su tokiais susidurti, sakykime, ten ir toks nekart, legendinis taip. Liudytojas laiptiniai, ten kur gyveno nevanomo tam name, kuri rusas, reiškia, žurnalistės paklaustas, ar jis nematė tenais, reiškia, ūsų ir mergaitės, jisai jo sako, vat, mačiau, reiškia. Nes jis ant tiek žmonės visko buvo matę per televizorių, kad jie paskui jau pradėjo maišyti arba datempinėti savo, nu, vat, norėjo vienos dienos pabūti 15 minučių šlovės. Ir čia šiuo atveju jinai matyt neprognozavo taip toli, kad jinai gali, nu, biški dakūrus, datempus ar tiesiog sukūrus, nu, taip sakyt, gerai, neprognozavo, kad svarbu. Bus baudžiama už tai ir kad kažkaip tai pasisuks kitaip. Tai Kristupai, kaip ten buvo su tuo neegzistuojančiu jūsų pasisakymu? Jūs turbūt nesitikėjote, kad aš rasiu šį įrašą. Tai tik parodo, koks melagis yra Kristupas Krivickas ir kad jis sakys bet ką ir darys bet ką, kad tik patektų į Seimą. Gerai, judame toliau. Krivickas savo laiške rašo, atsisakiau 2012 metais kandidatuoti į Seimą su Neringos partija. Čia gal Karli man šitaip keršį už tai, kad netapau tavo mamos fanų ir pasiekėjų kaip Matulevičius. Jaunuoli, turim tai, kokiu pagrindu tu manai, kad visi turi tarnauti ir aptarnauti tavo mamos ir tavo norus ir siekius. Girdėjote, aš keršiu Krivickui už tai, kad jis 2012 metais atsisakė eiti į Seimą su drąsos keliu. Kristupai, kadangi jūs esate toks drąsus kovotojas, gal galite pasakyti, su kokia partija jūsų partija šiais metais norėjo sudaryti koaliciją?
Nieko pasakysiu aš. Tai Krivicko centro partija šiais metais norėjo sudaryti koaliciją su drąsos keliu. Ir pirmą vietą rinkimų sąraše jie siūlė būtent mano mamai. Tačiau mano mama atsisakė ir viena iš pagrindinių priežasčių buvo dėl to, kad jų gretose buvo dviveidis Kristupas Krivickas, o dar anksčiau ir Rūta Janutinė. Judam toliau. Krivickas rašo. Karoli, tu žiūrėjai meluoji, kad dirbdamas Lietuvos ryto televizijoje esą pakeičiau savo požiūrį. Melas. Ir akistatos laikais yra ryto ir šiandien manau, kad tikroji šios tragedijos auka yra ne Neringa, o Deimantė. Ir pati papasakos visas aplinkybės, kaip suauks. Tai Kristupai, jeigu jūs nepakeitėte savo nuomonės, tai Kristupai, jūs tiesiog visiems tiesiai šviesiai pasakykite, ar jūs manote, kad pedofilija buvo, ar jūs manote, kad viskas buvo tiesiog išgalvota, kaip teigia jūsų buvęs darbdavys Lietuvos rytas. Jūs tiesiog visiems tiesiai šviesiai pasakykite, kokia yra jūsų nuomonė šiuo klausimu. O kad Deimantė yra auka, tai ir taip visiems aišku, kam jūs parašėte šitą dalį. Tai aišku, aš manau, kad ir mano mama yra auka, praleidus du savo gyvenimo metus kalėjime už nieką, už tai, kad gynė Deimantę. Bet žinoma, pagrindinė šios istorijos auka tai yra Deimantė. Krivickas įkišo šitą sakinį į savo atsakymą dėl to, kad jis nori suklaidinti gerai nesusipažinusi žmonės, kad jie pagalvotų, kad aš taip teigiu, kad Deimantė nėra auka. Tai dar kartą parodo, kad šitas žmogus sieks Seimo posto bet kokią kainą. Judam toliau, savo laiške Krivickas rašo. Facebook'e parankiai tarpusavyje niekaip nesusijusių citatų yra skandžiai pakomentavai. Melo ten nėra, bet manipuliacija akivaizdi. Tai jeigu ta manipuliacija yra tokia akivaizdi, tai jūs tiesiai šviesiai parašykite, kuriomis jūsų citatomis aš manipuliuoju, ar gal kurias pacitavau netinkamai. Aš tų citatų neiškraipiau. Krivickas tai prašo dėl to, kad tose citatose yra užfiksuota, kaip jis giria Eligijų Masiulį, koks jis yra šaunus vyras jau po jo pagavimo su kyšiu. Tai parodo šito didžio kovotojo su korupcija tikrai į veidą. Tame pačiame straipsnėje Krivickas taip pat kalba, kaip jis visiškai pasitikė lietuvišką teisėsaugą. Tai tie, kas sekė pedofilijos bylą, puikiai supranta, kad pagrindinė pedofilijos bylos griuvimo priežastis tai yra korumpuoti teisėjų ir prokurorų veiksmai. Na ir pabaigai aš tik noriu pasakyti, kad Kristupas Krivickas sakys ir darys bet ką, kad tik patektų į Seimą. Jis 2016 metais jau po Masiulio korupcijos skandalo bandė į Seimą eiti su liberalais, o po to, kaip jis buvo išmestas iš liberalų sąjūdžio, taip jis tapo antisisteminių veikėjų. Jis yra dviveidis žmogus, chameleonas, bet kokia kaina bandantis patekti į Seimą.